Sveiki, sulaukia BetSafe LKL reguliaraus čempionato finišo. Su jumis sveikinamės iš Panevėžio, šiauriausio Lietuvos krepšinio lygos miesto. Būtent čia pirmose iš trijų šiandien įvyksiančių paskutinio turo rungtynių vietą ir pelno pirmosius du taškus savo komandai. Na, kol kas. Ta gražus epizodas. Rinkdamas vieną kamuolį po kito. Ir dabar šiauliečių gynyba pralaužius. Jo komanda išgirdo ir bandymas prasiveršti buvo iš kairės. Na, tuo tarpu pagaliau pavykusi pirmai sustabdytas iš tarp trijų šiauliečių gynėjų. Nu ką, Simas Rubauskas ketvirtas atlaužius. Bandymas užsitikus priežtų su Pauliu Gavilevičiam, kuris suranda Karolį Kuščiką ir dar vienas neprasižengti. Na, bet gynyboje įvyko visiškas krakas ir Paulius Danisevičius labai lengvai. Taip pat galima pasidėti tai, kad tiek Antanas Irika panaudojo jau visus 10 galimų žaisti krepšininkų. O toks viečio ataka. Na, ir na, laukiau Aizė Arbūdo dėjimo. Skatins savo, taip nepavyko įveikti rankų, viečio rankų miško. Ir Manto Šernius. Na, dar vieną kamuolį turėjo grįžti į gynybą. Nors galėjo pirmti vėl gerus taškus. Markelis jo. Didelių pokyčių komandų snaiperiams nebuvo. Oi, koks trečio pulpepė. Danisevičius iš pradžių bandė užbaigti ataką, kadangi jau artėjo visą laiką pabaigos. Ir tik pakartos vertimai pavyko. Dar viena pasvališčio klaida, Randy Kulkeperis sustringa žaidėjo dėžutėje ir greitai išliečio ataką dėjimų užbaigė Jonas Elmaras. Efektingas Aizė Arbūdo blokas, sustabdantis skatint savo ataką. Ir gražus, labai gražus. Tačiau kamuolį pasvališkiams išsaugoti pavyko. Na, Paulius Danisevičius, gražių perdamų. Taip, greita šiauliečio ataka po to, kai dar sykį nesėkmingai pabandė, įkišti kamuolį. Na, dar viena klaida. Ir Paulius Danisevičius dėjimas. 13 taškų šiauliečių perso, o dabar Jonas Elmaras. Na, labai gražus prasidėjimo Žalgirį. Na, o čia Šiauliai jau nusprendžia neberengti paskutinės atakos ir rungtynių šviesinti fiksuoja jų užtikrintą pergalę 22 taškų persvarą 67-89.